Sveiki, bičiuliai, prabėgus dar vienai savaitei, kaip visada, su jumis sveikinuosi aš, Gintenis, ir jūs pamatysit dar vieną autoplius.lt naudotą automobilio apžvalgą. O šiandien jums pasakojam apie prabangų SUV, ant kurio priekio puikuojasi niekas kitas, o vienas greičiausių gyvūnų pasaulyje. Ir tai, žinoma, yra Jaguaras. O tas Jaguaras turi pavadinimą. Tai yra F-Pace. Tai yra didžiausias šiuo metu Jaguaro gaminamas SUV tipo automobilis. Po kapotu 3 litrų dizelis su 300 arklio galių. Varomi ratai visi, pavarų dėžė automatinė, gamybos metai 2017, o į aplinką išmetamos CO2 kaip dizeliui nėra jau toks didelis, vos 159 gramai vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir vienintelė Jaguar F-Pace karta. Jos gamyba prasidėjo 2016 ir tęsiasi iki šiol, tiesa 2020 gamintojai modelį šiek tiek atnaujino. Ir tai taip pat yra ir saugus automobilis, nes 2017 metais Euro NCAP saugumo testuose jis pelnė 5 žvaigždutes iš 5. Variklių pasirinkimas šiame modelyje iš tikrųjų labai platus, skirtingą galią turinčių variklių yra net 18. Pats silpniausias, kokį galėtume atrasti, bus 2 litrų dizeliukas su 163 arklio galių. Tuo tarpu pats galingiausias bus benzinas 5 litrų V8 su 550 arklio galių. Ir aišku, toks variklis jau bus montuojamas į F-Pace SVR versiją, kurią pats vairavau ir galiu patvirtinti, kad galios tikrai netrūksta. Niekam nepaslaptis, kad Jaguaras tai britų inžinierijos kūrinys ir na, kaip ir pati Britanija, automobilis atrodo ganėtinai rafinuotai, ant jo nėra nei vieno aštraus kampo. Man labiausiai dėmesį atkreipia šitie Jaguaro akis primenantis agresyvus žibintai, milžiniškos gratelės viduryje, o štai čia šonuose turim angas, kurios yra funkcionalios ir padeda automobilio aerodinamikai. Automobilio ilgis 4,73 m, na tai lyginant su kai kuriais sedanais, nėra jis toks jau ir ilgas. Aukštis nuo žemės daugiau negu 21 cm, kas yra labai gerai, ir ko gero susumavus šitą prošvaisą su visų varomų ratų pavarą, bekeliai būtų galima įveikti vieną kitą kliūtį. Ypatingų detalių čia nėra. Turim chromo apdailą štai čia, chromo apdailą aplink langus, 20 solių ratlankius, kurių dizainas man kelia šiek tiek klausimų, ir ko man pritrūko, tai stogo bagažinės laikikliai, kurie galėtų šiek tiek palengvinti ilgas ir daug daiktų apkrautas šeimos kelionės. Na, o gale, ko gero, labiausiai dėmesį atkreipia šitie pailgi siauri sodri raudoni žibintai, tokie patys, beje, montuojami ir į sportinį F-Type modelį. Toliau turim milžinišką spoilerį, po kurio labai lengvai telpa mano ranka, porą atšvaitukų šonuose ir du tikrus ir savo darbą tiekančius duslintuvus. Nice! Jeigu sakiau, kad kėbulas atrodo rafinuotai, tai vidus nelabai atsilieka. Čia kvepia elegancija ir prabanga. Kas liečia spalvas, turim įprastą derinį, tamsios sėdynės, tamsi centrinė konsolė ir šviesios lubos. Bet čia dar turim ir juodos blizgios spalvos apdailų, turim šiek tiek sidabrinės spalvos apdailų, labai gražiai persiūtos sėdynės, tokių rusvų siūlų. Ir geriausia dalis, ko gero, yra ta, kad čia neperkrauta tų apdailos detalių yra, bet ne per daug. Bet kokiu atveju mes privalom pasižiūrėti medžiagų kokybę. Tai vietos, kur dedu alkūnės tokios, na, turi minkštumo, bet tiek pat minkštumo turi ir Volkswagenai. Čia irgi nėra ypatingai minkšta, bet šiek tiek yra. Čia yra betonas. Na, aišku, čia jau irgi kietas plazmasis. O surinkimo kokybė nebloga, bet truputėlį klausimų kelia. Sėdynės ta vieta, kuri man iš tikrųjų patinka. Visų pirma, jos patogios. Jos nėra per minkštos tikrai, bet jos šiek tiek turi minkštumo, nėra labai kietos, šiek tiek prilaiko iš šonų. Ką jau minėjau, labai gražiai persiūtos, aišku, šildomos, valdomos elektra, turi atmintį ir aišku, čia yra labai daug vietos, tai kol vat pabaigsiu šitą savo stand-upą, galit pasižiūrėti, kaip toli aš atsitrauksiu. Aišku, vairą dar pasiekiu, bet iš esmės vietos tai labai daug. Kalbant apie multimediją, tai šį kartą turim tą gerąją multimediją. Pirmųjų gamybos metų baziniuose modeliuose rastumėt tiesiog tragišką multimediją lyginant su šita. Čia iš esmės viskas neblogai, veikia ganėtinai greit, raiška gera, visos reikalingos funkcijos yra, tai Apple CarPlay, navigacija, keletas nustatymų, Bluetooth telefonas, žodžiu, viskas kaip ir tvarkoj,
tik radau porą minusų. Pirmasis gal labiau iš mano asmeninės perspektyvos, tai man nelabai gražios vizualizacijos. Ir antras dalykas, lyginant su konkurentais iš Audi, BMW ar juolab Mercedes-Benz, na, valdymas yra ganėtinai sudėtingas ir pas konkurentus viską perprast bus gerokai lengviau. Bet iš esmės situacija nebloga. Na, o kad jau esam čia, pažiūrėkim ir vaizdą per galinio vaizdo kamerą, kuris yra iš tikrųjų labai ryškus, lyginant su didžiaja dalimi automobilių, o parkavimasi dar labiau palengvins ir priekyje, ir gale esantis parkavimo įtikliai. Tai žodžiu, čia situacija labai gera. Klimato kontrolė dviejų zonų valdoma fiziniais mygtukais, viskas čia labai paprasta, tai tikrai nesiplėsiu, tik paminėsiu, kad čia yra sėdynių šildymo mygtukas, į paspaudus ekrane atsiranda sėdynės ir jas šildot arba nebešildot, ir čia yra dar vienas labai geras mygtukas, kurį džiugu, kad turi vis daugiau ir daugiau naujų ir apynaujų automobilių, tai priekinio stiklo nušildymas. Toks pat, kaip ir turit savo automobilyje galinėme stikle. Na, man atrodo, tai labai pravartus dalykas mūsų šalyje ir ypatingai vėsiojų metų laikų. Dar vienas dalykas, kurį jums noriu parodyti ir kuris man iš tikrųjų patinka šiame automobilyje, tai pavarų mėtymas. Čia lyg ir absoliučiai nieko nėra, tačiau paspaudus start mygtuką automobilis užsikuria ir pavarų permetimo svirtelė, o gal greičiau ratukas išlenda. Nusistatom pavarą ir aišku važiuojam. Man tai patinka iš tikrųjų labiausiai dėl to, kad čia nėra jokios svirties, kuri man trukdytų pasiekti vienus ar kitus dalykus, nuo pavaro aš bet kokiu atveju metu praktiškai sustojęs. Ir čia apačioje dar turime važiavimo režimų pasirinkimo, važiavimo režimai yra 4, aišku turim normal, turim dynamic sportiniam važiavimui, turim eco, jeigu norim šiek tiek staupyti degalų, ko gero važiuojant užmiestį, asfaltuotų sausų keliu, ir aišku turim pati paskutinį 4 įvažiavimo režimą, kuris yra skirtas sniegui, ledui ir aišku lietui. Vairuotojo ekranas yra aišku skaitmeninis, per vidurį ir dešiniai pusėje turim įprastus rodmenis, tai greitį, tachometrą, kuro likutį, temperatūrą ir taip toliau, o kairiai pusėje jau galės nustatyti kokius tik tai norit rodmenis, ar tai būtų navigacija, ar tai būtų važiavimo kažkoks tai kažkokie duomenys ir taip toliau. Ir aišku, čia yra 4 temos, kurios lyg ir truputėlį pakeičia vizualizaciją, bet iš esmės niekas labai nepasikeis. Vairas. Man jis labai patinka, nes jisai labai gražus. Gražiausia, aišku, dalis ant jo tai yra esantis per vidurį Jaguaras. Panašu, kad jis pagamintas iš tikrųjų kokybiškų medžiagų, nes per 170 tūkstančių kilometrų, na, jis praktiškai iš vis nenusitrynęs. Už vairo turim 2 menteles, kur galim didinti arba mažinti pavaras. Ir kas man bene labiausiai nepatinka, čia tai yra multifunkcinis valdymas. Jis toks sudėtingas ir sudėtingai perprantamas. Ir bene visi konkurentai padarė šitą vietą gerokai paprasčiau. Na, o dabar dėtuvės, kurių nei gausa, nei ypatingų dydžių Jaguaras pasigirti negali. Duryse turim po tokią, na, nedidelę dėtuvę, galbūt 1 litro buteliukas ir tilptų, ir tai ko gero sunkiai. Kairiai pusėj dėtuvės neturim, čia turim vietą įsidėti akiniams, štai čia turim vietą pasidėti telefonui, mano telefonas, na, taip sakykim, plius minus telpa. 2 puodelių laikikliai, porankis, kuris yra štai tokio gylio, čia turim 2 USB jungtis, HDMI jungti, vietą įsidėti SIM kortelį ir net 12 voltų jungti, tai čia labai gera situacija. Dar turim vieną dėtuvėlę štai čia, kurios bent jau aš tai ko gero niekada nenaudočiau, ko gero inskirta keleiviam. Ir turim dėtuvėlę čia, kuri lygiai taip pat kaip ir visos kitos, na, nėra labai didelė. Dabar apžiūrėkim vietos kiekį gale. Tai sėdžiu už savęs taip kaip vairuoju, kaip matot mano kojom, tai sočiai vietos. Na, galvai iki lubų lieka apie porą centimetrų, bet visgi vietos lieka ir dar plius turėkimo meni, kad čia yra panoraminis stoglangis, kuris šiek tiek sumažina vietą galvai. Toliau, turim milžinišką transmisijos tunelį, per kurį laipėt nenorėčiau, tačiau čia turim USB jungti. USB jungti ir 12 voltų jungti, vadinasi, jeigu važiuojam 3 gale ir visiems reikia kažką pasikrauti, visi galėsim kažką pasikrauti. Čia yra visiškai bereikšmė dėtuvėlė, kur netelpa niekaip mano telefonas ir nesvarbu, ką čia jūs įdėsit, paspaudus akceleratorių, tai vis tiek iškris. Toliau turim porankį su 2 puodelių laikikliais, minkštas ir patogus. Nice. Po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, langą, kuris atsidaro beveik iki pat apačios ir aišku turim vaikiškos sėdynės Isofix tvirtinimus, kurie man nelabai patinka, nes jie uždengti dangteliais, kuriuos aš iškart pamėsiu. Toje parodysiu, kaip jie išsiema. O kur dangtelis dingo? Bagažinės talpa 650 litrų. Lygiai tiek pat turi vienas pagrindinių konkurentų BMW X5.
Bet Audi Q7 turi 890 litrų talpos bagažinėje. Įsivaizduokit, visus deda į vienus vartus. Apžiūrėkim čia. Dugnas dvigubas, čia yra daug labai negražių laidų ir iš tikrųjų labai daug vietos šalia jų pasidėti kažkokiem tai daiktam. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, kas mane bene labiausiai nustebino, turim net 6 kabliukus pirkinių krepšeliam. Nu čia susikabinsit tiesiog visų švenčių, naujų metų ir kalėdų visų pirkinius, kas yra žiauriai gerai. Turim vieną 12 voltų jungti ir aišku turim atsilenkiančias sėdynės, kurios atsilenkia tik tai iš ten, kas truputėlį gaila, trūksta rankinėlės patogios, tačiau sėdynės atsilenkia visiškai tiesiai, dugnas tampa lygus, tai tiek įstumt krovinį, tiek ištraukt krovinį bus lengva, plus galės pasnausti. Na, o dabar keletas šiek tiek dažniau šiam automobiliui pasitaikančių problemų. Kai kurie tokių automobilių savininkai susidūrė su kaistančio variklio problema. Taip pat yra pasitaikę atveju, kai skaitmeninis vairuotojo ekranas tiesiog užtemsta ir nustoja rodyti informaciją. O tai jau gali turėti įtakos net važiavimo saugumui. Taip pat kartais pasitaiko problemų su degalų siurbliu, o tiksliau su jo tvirtinimu. Išvažiavęs kelią pradėsiu gal pokalbį nuo valdymo ir čia ko gero man į galvą lenda vienas žodis, tai pakankamai sportiškas tas valdymas, prie to prisideda ir pakankamai standi važiuoklė ir dideli ratlankiai ir valdymas tikslus, automobilis posūkiuose stipriai nesuvirsta, nežinau, ko gero jausmas panašus lik važiuojant su hatchbacku. Sunkiu ir storu, bet hatchbacku, nes valdymas iš tikrųjų yra labai geras ir su tokia važiuoklė netgi rekomenduoju, jeigu tokio automobilio ieškot, rinktis galingesnį variklį, nes ko gero galėtume turėti visai nemažai linksmybių. Na, o kadangi tikslus valdymas reikalauja pakankamai standžios važiuoklės, tai ypatingai didelio komforto lygio, kokį suteikia kolegos iš Mercedes, Benz ar iš BMW, čia nerasit. Nesupraskite, aišku, neteisingai, automobilis nėra kietas, bet nėra toks minkštas, koks ko gero galėtų būti ir prie to kietumo dar prisideda ir dideli 20 tolių ratlankiai. Jeigu labai norit Jaguaro, bet norit, kad jis važiuotų kuo komfortiškiau, tai ieškokit tokio modelio su adaptyvia važiuokle, tai situacija bus šiek tiek geresnė, bet aišku, tai taip pat nebus idealus komforto lygis. Pavarų dėžė, su kokia važiuojam, yra automatinė, 8 pavarų, keliant greitį lėtai, pavaros jungiasi išties švelniai. Jeigu akceleruoju staigiai, tai na, yra šioks toks nedidelis atsilikimo momentas, kurį dabar pabandysiu pademonstruoti. Važiuoju, dabar 50 km per valandą, nuspaudžiu dugną ir dabar pradeda kilt greitis. Na tai šioks toks atsilikimas tikrai bus, bet su juo įmanoma susigyventi. Toks automobilis galėtų turėti ir 6 pavarų mechaninę greičių dėžę. Pats esu su ja važiavęs, iš esmės įveikia neblogai, bet tai yra na, prabangus daiktas, tai su juo rekomenduoju rinktis tik tai automatinį. Prieš pasakydamas sąnaudas paminėsiu, kad automobilis pilnai pakrautas sveria daugiau negu 2,5 tonas, o kaip minėjau pačioje apžvalgos pradžioje, po kapotu 3 litrų dyzelis. Tai susumavus tokį variklį, tokį svorį, aišku, 4 varomų ratų pavarą ir tai, kad tai yra suvas, kuris nėra pats aerodinamiškiausias, tai 10 litrų 100 km, kuriuos jis ir ima, atrodo kaip pakankamai, na, normalus kuro kiekis, tai čia pykti stipriai negaliu. Ir apskritai su ten, sakykime, 2 litrų darbinio turio dizeliais važiuosi truputėlį ekonomiškiau, bet ypatingai ekonomiškų variantų su šiuo modeliu nėra. Kalbant apie garso izoliaciją, tai viskas tvarko, čia yra prabangus automobilis, panašu, kad ties garso izoliacija buvo padirbėta. Užspaudus, sakykime, akceleratorius stipriau, truputėlį girdisi galingo variklio darbas, bet tas garsas pakankamai malonus, tai čia priekai išturėkšti jokių nenoriu. O kas liečia matomumą, tai situacija priekyje gera, langas didelis, veidrodžiai didelis, statramstis, na, toks truputėlis storokas, bet nėra labai storas. Sėdžiu aukštai, tai matau virš kai kurių važiuojančių lengvųjų automobilių, kas dar labiau pagerina mano matymo lauką, bet vaizdas gale yra tragiškas, nes langas yra labai siauras, statramščiai labai platus, tai parkuojantis tamsiu paros metu ir neturint galinio vaizdo kameros, tai ko gero būtų pakankamai sudėtinga pajaus, kurioje vietoje jau yra tas automobilio kampas, kad kažko nepalies.
Na ir kaip visada, tas pats klausimas, ar apsimoka pirkti Jaguar F-Pace. Na, tai sportiškai valdomas automobilis, praktiškas automobilis ir lyginant su konkurentais, tai išties turi labai gerą kainą rinkui. Todėl, jeigu jums komfortas ne pačioj pirmoji lentelė sąrašo vietoj, tai ko gero važiuokit ir pirkit, nes automobilis išties vertas dėmesio. O aš kaip visada atsisveikinu, ačiū visiems, kad žiūrėjot, nepamirškit subscribint, na, o konkurento apžvalgos, va čia, iki!